Labas, labas vakaras. Aurimai, Mantai, Danieliui, Kestutį. Sveiki visi. Gerai, kol jūs jungiatės, aš čia pakoreguosiu. Tikiuosi mane gerai matyti. Viskas gut. Spauskit tą pirštą, žinot kokį. Ir pasidalinkite, nes manau, kad šiandien daug kam skaudės. Daug kam skaudės, nes nėra lengva daužyti savo iliuzijas arba savo lūkesčius, nes aš šiandien prasinešiu apie asmenybės mastą. Bus įdomu. Taigi, gerai, kol jūs jungiatės, aš šiek tiek pasitvarkysiu su kompu. Smagu jūs matyti. Šiandien noriu tokią svarbią temą pakalbėti, nes mes daug kas iš mūsų neteisingai suprasdami žalojam savo gyvenimą, žalojam aplinkinių, žalojam, greunam savo ateitį. Pabandysim šiek tiek įsiaiškinti, kas yra kas. Ok. Taigi, kaip visada žinote, kas ne pirmą kartą mane mato, kas pirmą kartą mane mato, aš esu Jevgenijus Černyš, aš esu savigdos treneris, kuriu metodus, metodikas, technologijas, kaip žmogui progresuoti. Tai yra kaip auginti tą asmenybės mastą, o augant pačiai asmenybei didėja viskas kita. Tai yra padedu pasiekti jūsų tikslus. Tai yra pasakau, ką daryti, koks rezultatas jūs laukia, algoritmai, žingsnis po žingsnio ir taip toliau. Tai kas mane nežinot, manau, kad trumpai susipažinot. Kas mane pažįstat, pasidalinkit su savo Facebook'o draugais, gal kažkam ta informacija bus naudinga. Kaip be būtų, ačiū už laikus, kaip be būtų, dalintis reikia, žmonės patys atsirinks, kas yra gerai, kas yra blogai. Taigi, galvoju dabar net nuo ko pradėti. Bus, manau, kad tikrai šiandien tema, iš tikrųjų, kodėl mes skyrėmės. Kodėl mes skyrėmės vienas nuo kito ir kurgi slypi ta tiesa tokia, kaip koks gi aš. Kodėl vienas nori daug, pasiekia daug. Kodėl kitas nori daug, nepasiekia nieko. Kodėl jie tarpusavį visą laiką konfliktuoja. Kodėl mes taip skyrėmės? Aš dabar neimsiu tos tokius bazinius poreikius, kaip ta pati Maslo piramidė, tos bazinius poreikius, tokius kaip ten išgyvent, seksas, dauginis ir toliau, aš imu daugiau jau tas sielos asmenybę, o ne kūniški poreikiai. Manau, kad jūs, kas mane žiūrite, jau senai praėjote tai, ir jums negana to, ko nori kūnas, tai yra maisto, tai yra dar kažkokio tai malonumų, jūs norite kažką tokio, kas viduje dega ir nežinote, kaip tai panaudoti, kur tai pritaikyti. Ir žinios, vertybės, įgūdžiai, tų vertybių instrumentai, kaip vertybės pakeisti vienas į kitas, aš ir duodu. Kas tai yra? Čia tas totalus toks priimimas atsakomybės už savo gyvenimą, kad jeigu aš gyvenu ne taip, kaip noriu, tai niekas nekaltas, niekas nesakingas, išskyrus mane. Bet aš gyvenu ne taip, kaip noriu, tik dėl savo vidinių įsitikinimų, vertybių, tokių, kad man vertybė va savaitgalį ilsėtis. O gal man reikia 3 metus visus savaitgalis dirbti, kad po 3 metų turėti kažkokią tai nuostabią veiklą, ar karjerą, ar tai šeimą, ar tai verslą, ir tada jau leisti savo palisėti. Nedarydami to, neturėdami tam reikalingų įgūdžių, vidinių įgūdžių, nesėkmės, nišos ir taip toliau, neturėdami, neaugydami, nežinoti, kaip ugdyti, mes turime tą, ką turime. Gyvenam ne tokį gyvenimą, kokį norėtume ir kurį svajojame. Visada naudoju paralelių metodą, kur akivaizdu suvokti, kad jūs galėtumėt palyginti ir suprasti, kad iš tikrųjų visose gyvenimo sferose galima tai padaryti. Pavyzdžiui, imkime mitybą, maistą. Mes dažnai nemastome, kas bus, jeigu mes valgome tai, ką valgome, kai bus mūsų 50, 60 ar 70 metų. Mes tikime,
kad mes būsim visą laiką jaunatviški, viskas bus gerai, neturėsim viršsvorio, būsim lankstus, ten ištvermingi ir taip toliau. Bet taip nebus. Ir ne, jokio senatvė tai ne prie ko. Nes yra žmonių, kurie 90 metų prabėga 48 km maratoną. 90 metų. Taigi, jam pasisekė? Ne. Jisai suprato, kaip reikia derinti savo kūną vat, su tą mitybą. Taip pat visiškai liečia viskas sferas mūsų gyvenime. Nu, tokį įžangą padarysiu, bet tai labai svarbu, nes aš mokinu būtent tų vertybių, to du stuburą ir pamatą, nes tai ir sukuria jūsų tą kokybiškesnį gyvenimą. Tai ir atveda jūs ten, kur jūs norit nueiti. Galim paimti santykius. Kada mes pradedam dirbti santykius? Taip pat kaip su kūnu. Kada jis serga, mes jį gydom. Kada jis turi viršsvarį, mes bėgam ir bandom ten visokios tabletės, kad numes svorį. Bet jau vėlų. Draugai, suprant, kad jau vėlų tvarkyti. Įmanoma, bet jau vėlų. Kada mes domimės seminarais, knygom apie santykius? Kai santykiai žlugia. Jau vėlų. Kada mes susigrėbėm, kad gal reikėtų ten auktis, vystytis, pagalvoti apie kažkokį tai talentą, atrasti save. Kada? Kada jau vėlų? Kada gyvenimas toks nuobodus ir pilkas? Todėl, būtent. Ir tą paralelę jūs galit pravesti visose sferose. Ir kažkas, nu, man niekas nesugebėtų įtikinti, kad yra kitaip. Yra kitaip. Kas yra kitaip? Versletas pats, sveikata, santykiai, santykiai su žmonėmis, santykiai šeimoje. Tai yra viskas tas pats. Jeigu mes tam ruošiamės, jeigu mes tą ugdome, jeigu mes ugdome tas vertybės, tas reakcijas į tos įvykius, kas yra kas, mes neįsirinksim blogą komandą ar blogų žmonės savo aplinką. Mes nepasirinksim man netinkančios antros pusės. Mes nedarysime klaidų versle. Mes nedarysime viso to, kas griaus būtent mūsų. Būtent mūsų gyvenimą. Todėl vertybės, tas suvokimas ir yra ta, ką mes turime pirmiausia savyje pakeisti. Į tą vis geresnį. Kad mums nebebūtų pasirinkimų tarp vokti ar nevokti. Pasakyti tiesą sutaktiniu ar nepasakyti. Nėra pasirinkimo sakyti. Kurti, daryti, veikti, dalintis. Kad nebūtų pasirinkimų, o būtų vidinė vertybė, vidinis įgūdis, ta reakcija, kad kitaip negali būti. Aš skundžiuosiu, kada nesiseka, ar aš sprendžiu. Aš kūrėjas ar griovėjas? Kokios jūsų vertybės? O Ignas rašo į Raitės, tu dėstai teoriją, kurie visi aiški. Ignai, papasako, kokios tavo vertybės? Kokios vertybės? Tiesiog ką sukūrėjai, ką paliksi po savęs, jeigu rytoj mirsi, kas po tavęs liks? Ot kas liks? Ot rytoj miršti, kas liks? Bet būtent, ot šiandien bus skaudu labai. Oi, jų Ignas neturi atsakymą. Nu tai čiagi buvo aišku, kad jis neturi atsakymą, nes dažniausiai tokie kritikantai. Jo, liūdna iš tikrųjų. Aš žinokit, prieš pradedant tą temą kalbėti, Ignai, manau taip, geriausiai išsijungi. Netyčia čia pataikiai. Nu, kam ta siekta tau? Kam durnelė tokia kaip aš? Nu, kam? Nu, reikia gyventi savo pasaulį. Ten yra gerai. Viskas puiko. Šiandien kaip tik ta tema yra. Ir būtent aš pasakysiu, kad reikia kiekvienam būti ten, kuris ir yra. Ir jūs labai daug kas atavėt pažinsite. Ir skaudės. Nu, kas pripažins? Ignai, šeima ne tavo. Šeima to nepriklauso. Tu neverk valdys. Reikia labai... labai aiškiai suvokti, nei žmona, nei vaikai nepriklauso tau, jie nėra tavo nusavybė. Ok, aš žiūrėjau filmą ir siūlau pažiūrėti, labai įdomus. Vadinasi Ferengeitas 451, tai yra Ray Bradbury fantastinis romanas, kurį aš skaičiau kokias 3-4 kartus vaikystėje mokykloje. Ray Bradbury mano vienas mėgstamiausių autorių fantastinis, aš perskaičiau, nu praktiškai, nežinau, kiek galėjau pasiekti, tai yra tarybinė, fantastika, paskui būdavo tokia užsieninė, vadinosi, zarubėžnai. Ir, nu, nežinau, mano tėvas ten ir kolekcionavo knygas ir rinko, tai aš labai daug tūkstančių perskaičiau knygų jau vaikystį. Ir ten labai įdomiai sako gaistrininkas. Ten rodoma tolima ateitis, nu, tokia, nežinau, ne tolima, gal jau dabar netolima, bet ne tolima, kai gaistrininkai negesina gaisrų,
O jie degina knygas, video kasetės, jie degina žinias, poemas, pasakas. Tai yra kitokia nuomonė. Jie degina kitokią nuomonę, kad nebebūtų, kad žmogus būtų laimingas, kad jis jį nemastytų, jis nedaleisų, kad gali būti kitaip. Kam tas stresas? Farenheitas 451 filmas. Ir kad nebūtų streso, kad mažiau galvoti, kad tiesiog tu egzistuotum ir tau būtų viskas aišku, tu žinotum, kur juoda balta, pasirodo, nėra atspalvių, yra kaip turi būti, kaip tau įkalė į galvą ir tu esi to tikras, nors tavo gyvenimas nėra toks, kaip tu norėtum, bet visgi tu žinai, kad kas yra kaltas, kas yra durnas, kas yra kvailas, bet tai ne tu. Todėl ten vienas herojus sako, jisai perskaitė keletą eilučių iš knygų, kurias degino, jis niekada neskaitė, jam gal metų 35, jis žinojo tikrai, buvo lozungai, šūkiai, nu, kaip Tarybų sąjunga, komunizmas, kada mėgoti, kada seksu užsiimti, dievo nėra ir taip toliau. Ir, tarp kitko, daug kas ilgisi to stabilumo. Nesvarbu, kaip nebūtų liūdna. Bet jis sako, aš prisimenu vaikystį, kaip aš sėdėjau su sėtu, sėtą su skilutėm, ir bandžiau pripildyti į smėlių. Ir man niekaip nepavykdavo. Ir aš supratau, kad aš gyvenu savo visą gyvenimą, degindamas tai, ką kiti žmonės kūrė visą gyvenimą. Aš sudeginu per 30 sekundžių. Tai vat visi, kurie kritikuoja, kurie vis nepatinka, kad aš atsako nei tiem ar taip toliau, jūs bando sudeginti kitus. Visa kritika, visa tai, kas pila šai, kur visada bus viskas ištrinta, ir aš nesuprantu, kodėl kiti leidžia pas savo kanalo, YouTube ar dar kažkur, pas savo namuose, kur ateina svečias ir jis pila. Vat visi jie bando sugriauti, sudeginti. Tai, ką kiti kūrė, rašė knygas. Vat Ignai, aš, pavyzdžiui, 20, aš parašiau knygą pats ir padavanojau pats apmokėdamas 200 tūkstančių knygų žmonėm. Nu, toks vat pavyzdžiui. Nesiruošiu sustoti. Noriu padavanoti milijoną žmonių, jau 4 kalbas išversta. Dar neišeinu kitų kalbų rinkas. Tiesiog, vat yra tokie dalykai. Bet aš papasakosiu, kodėl man to norisi, o kitam ne. Kodėl aš niekada neateisiu pas Igną, ar toks kaip jisai, nu, čia pats prisiprašėjai, maršinėdamas. Ir neteisiu ir nekomentuosiu sienos tokių nesąmonių. Niekada, nes aš neturiu laiko tam. O žmogui kitam, jam viskas jis gerai, jis grįžo iš darbo ir jis gali čia va taip daryti, žaisti, žiūrėti kaip šinį, eiti į koncertą, taip toliau. Ir aš apie tai pakalbėsiu. Taigi tas gaisrininkas sako, aš nenoriu, kad mano gyvenimas būtų kaip sietas. Per kurį viskas praėjo ir nieko neliko. Aš nieko nesukūriau, nieko nepadariau. Ir čia pamąstymas kiekvienam. Draugai, nemaitinkit vampyrų, aivarai. Niekas čia nerašys jokių ten trejata vertybė, nes nu nežino žmogus, kas tai yra. Reikia kitai aiškiu suvok, reikia paklausti, kas tai yra. Todėl rašo vertybė, kitas parašys vertybė, Ferraris, vertybė, vaikai, kažkas sakys, negalima lyginti. Visa tai nevertybės. Ok, važiuojam. Pažiūrėsiu komentarus, gal kažkokių klausimų yra. Šaunu, smagu, kad jūs jau tiek. Antradienis pas mus šiandien. Super, smagu, kad skiriat laiką. Ačiū jums už jūsų laiką, kad jūs su manimi. Ok, nu, kažkam aš patinku, kažkam ne. Natūralu. Taip, ok. Taip. Jo, jūs nediskutuokite ir taip toliau. Gerai. Atkreipi dėmesį, kad jūs nežinot, kaip man linksma. Jūs atkreipi dėmesį, kad mes skiriamės labai. Ir jūs galite pažiūrėti savo aplinkoje, arba galbūt jūs tokie, kuriems visą laiką negana. Kas tai yra? Todėl, kad yra va tokia siela, yra tokia, nu arba tokia. Ką tai pasižymi? Tai pasižymi ne, kad man duotų dėmesį, aš vampyras, mane gertų, su manis skaitytųsi, kad aš gaučiau kažkokį statusą, manęs bijotų, ne. Tai yra norų nuveikti. Palikt pas savęs, pakeist pasaulį. Imam, nu, Henry Fordas, tarkim, Dalai Lama, ten Bilas Geitsas, Ilonas Maskas,
Nu, suprantat, ką aš turiu minį. Tai yra skauda, kai ant kiek mažai padarai. Tai yra kiekvieną dieną skauda, kad tu realizuotas va tiek. Iš tiek, kiek tu nori. Tai yra kiekvieną dieną yra kančia. Draugai, Virginijau, jeigu Ignas dar skatins diskusiją ne apie tiemą, draugai, nesiblaškykit, aš jums kažką noriu duoti vertingo. Jeigu jums vertingiau ten, jūs asmeniškai susirašykite. Nu, aš visada skatinu pasidalinti, susipažinti, pabendrauti. Jokių problemų. Susifokusuojam, aš jums papasakosiu labai svarbų dalyką. Ir jums reikia atpažinti save. Galbūt tų tokių potipių yra daug. Bet tai man visgi tokia, kad yra didelė siela, didelė žmogus asmenybė ir yra maža. Paimkime mažą. Kas yra maža? Maža yra laiminga. Tai yra laiminga. Ir iš tikrųjų laiminga ir aš visą gyvenimą pavydėdavau žmonėms tokiems. Ir aš visą gyvenimą norėjau būti. Nu, ne visą iki 28 metų. Aš bandžiau iš visų jėgų būti tokiu. Ir aš negalėjau suprasti, negalėjau savęs priimti, kodėl kas su manim negerai. Kas su mano ten psichika, gal psichologija, ar su mano, nežinau, ko ten užpakaliu, ar protu, ar gal. Nežinojau, nesuprasdavau. Bet man visada negana, kad aš visą laiką kažko noriu naujo, kad aš noriu sukur, kad ką aš nepradėčiau daryti, visada yra per mažai. Kad tu esi visą laiką nepatenkintas. Ne nelaimingas. Nelaimingas esi tada, kada tave, mane, kiti versdavo nubūti, kaip jie norėjo, kad aš būčiau. Nu, vat kažkaip atrodyčiau, dirbčiau, turėčiau tam tikrą įsilavinimą, grįžčiau namo šeštą, tiesiog, nu, žmonėms tai suteiktų laimę, nes jokie tokie. Tai vat aš nebūdau laimingas. Bet aš būdau laimingas, būdavo savimi, bet aš nesuprasdavau, kas man yra negerai. Aš nesuprasdavau visiškai savęs. Ir pavydėdavau žmonėm, kuriem būdavo gerai. Kurie grįždavo šeštą iš darbo, išjungdavo galvą ir jie kaifuodavo, jie žaisdavo su vaikais, žiūrėdavo serialą, eidavo į koncertą, nes pas juos viskas yra gerai. Pas juos viskas yra gerai. Jie turi laiko ateiti, patrolinti ką nors, pakomentuoti, Delfį paskaityti. Aš, pavyzdžiui, man neįdomu visiškai, aš nesžiūriu nei teliko, nei internetą, man neįdomu. Mane tai niekaip nemotyvuoja, neužveda. Aš neturiu tam laiko, bet ne daug, kad aš neturiu, aš laiką pats koreguoju. Bet nu, man ant tiek neįdomu, aš iš vis nesuprantu, kaip gali būti tai, kam nors įdomu. Nes tai nesuteikia jokios verties. Tu negali nieko ten išmokti, tu negali niekur nuėti. Aš galvodau, kas su mani vėlgi negerai. O todėl, kad aš noriu labai daug padaryti, labai toli nueiti. Aš bijau, o baime šiuo atveju labai geras rodiklis. Aš labai bijau mirti, nerealizavęs savo potencialo. Aš labai bijau mirti, neišbandęs visko, ką aš galiu. Man labai baisu. Ir aš kiekvieną dieną jaučiu tą jaudelį, jaučiu tą tokį norą, ryštą, tą begalinį energiją. Man kem trys. Ir aš vis dar suprantu, kiek noriu suprasti, 3-4%. Ir aš kiekvieną dieną ieškau mokytojų, gūrų, knygų, video, seminarų. Aš kiekvieną dieną, aš kas metai investuoju 10 000 pinigų, kad sužinot kažką. Bet yra kitokių žmonių. Yra kitokių žmonių, kuriem yra, nu, tiek smagu, jie nesupranta. Tai yra, kad jų mastas pripildytas, jie laimingi, jiem yra gerai. Jie eina į koncertą ir jie kaifuoja. Aš nesuprantu, ko. Gal ant scenos ten stovėti ir duoti tą vertę žmonės, tą muziką, tą emociją. Gerai, fainai. Nu, visai nieko, aš nenoriu būti dainininku, bet, nu, kažkaip galbūt. Bet būti ten žiūrovų, aš nenoriu būti žiūrovų, aš noriu būti žaidėjų. Aš noriu dalyvauti, aš nenoriu žiūrėti. Ir man dėl to nepatinka televizorius ar dar kažkas, nors filmus aš pažiūriu, bandydamas gauti kažką iš tenai. Liudai, va tai yra. Aš nepasisėmiu iš niekur energijos. Man visada negana. Draugai, supraskite mane ir galbūt kažkas atpažin savę. Ir aš ieškau saviškių. Ką jūs galvojat, kodėl aš tos mokymus kuriu? Kodėl jungia 50 000 žmonių? Mano visi žmonės, kurie žiūri mane. Kodėl?
Todėl, kad aš ieškau saviškių. Na, nesą rašo, aš noriu žiūrėti. Jis nori būti, nu, moteris biškiai kitaip negu vyras skiriasi, ten yra šiek tiek kitokia pridermė. Moteriai galima daugiau mėgautis, tai čia privaloma, nes jinai moteris, bet čia nesą, čia ne ta tema. Čia dabar ne lyčių nėra pas mane, ne lygybės ar lygybės. Jo, čia yra lygybė lyčių. Liūdai, energija yra iš to, kad aš leidžiu būti savo savimi. Kad aš sakau, aš nueisiu visą tą gyvenimo kelią. Aš eisiu 50 metų ten, kur aš noriu nueiti. Jeigu aš galiu per 3 metus sukurti didžiausią Lietuvoje savigdos žmonių bendruomenę, aš galiu tiek žmonių išmokinti ir tai tik tai pradžia, per 3 metus pasiekti tokią rezultatą, tai ką aš galiu per 30 metų padaryti, kaip mano? Kaip manote, kur galima atsidurti? Kaip manote, kur galima atsidurti, jeigu jūs esate ta didelė asmenybė, kuri galbūt save užgožia, galbūt kuri netiki, kuri visi kiti įtikinėja, kad neįsigalvok, neįsimaivyk. Čiagi reikia atsakyti kiekvienam iš mūsų, kaip nebebūtų skaudu, man gana, tokia pasakė, nesasako, aš noriu žiūrėti, man yra faina, čilas, smagu būti, viskas. Tada neeikite niekur kitur, išskyrus kaip džiaukitės gyvenimu. Nes būsit nelaimingi. Bandysite gyventi, kaip kiti sako, aplinkoj bus sakys, davai daryk daugiau, tu gali ir jūs jausit įtampą. Kaip aš jaučiu įtampą, kai man sako, reikia palsėti, reikia atsipalaiduoti. Pas mus šeštadienis ir sekmadienis, po Vilnių, koks šeštadienis sekmadienis, kai aš pasiekiau 2-3 procentų nuo to, ką aš noriu pasiekti. Koks sekmadienis, koks savaitgalis, kokios šventės, nuo ko. Kai aš darau kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro, tai kas mane veža. Nuo ko man ir sėtis? Jeigu iš to, ką aš darau, aš gaunu energiją. Aš gaunu motivaciją. Ir čia reikia kiekvienam šitą įsigilinti save. Įsigilinti, suprasti. Ir aiškiai suvokti. Kažkam labai skauda tai girdėti. Tai kaip? Tai jeigu man dabar čia, vat, aš laukiu savaitgalio ir man smagu būti prie jūros su vaikais, tai dabar viskas, aš nieko nepasieksiu. Klausimas, kas yra laimė? Ar Bilas Geitsas, ar Dalai Lama, ar Elonas Muskas, ar Donaldas Trumpas, ar dar kas nors. Ar jie būtų laimingi, jeigu jie čilintų Havajuose saloj visą likusį gyvenimą ir gali savo tai leisti? Kaip manot? Ar jie būtų laimingi? Ne, jie laimingi ten. Ir dabar imam iš jūsų ką nors. Norėtumėte Donaldo Trumpo vietą dirbti? Kiek norėtų? Parašykit. Aš norėčiau. Nes tai iššūkis mano sielai. Aš noriu suprasti, sužinoti savo potencialą. Nes jūs 157. Kas norėtų užimti Donaldo Trumpo vietą? Parašykit. Todėl atpažinimas savo asmenybės masto, tos sielos energijos, nes energija duodama tiek, kiek yra jūsų potencialas. Energijos gano tiek, kiek reikia nueiti. Bet pas dažnai būna ta energija nueina į klubinėjimą, naktinėjimą, į visokias beprasmybės, švaistimą, narkotikus, alkoholį ir taip toliau, kad užmušti tą energiją, kad net duoti pasireikšti. Gerai, 3 žmonės jau parašė. Nu, Birutė už vyro negali spręsti, jis turėtų pats parašyti. Suprantat, kokia svarbi žinutė nuo danešti? Jeigu jis, aišku, gyliai masto. Jeigu jis žiūrovai, Manat, aš konsultavau kandidatą į prezidentus Lietuvos. Pažįstu keletą milijardierių. Nu, ir visokių tokių daug dalykų esu padaręs ir pasiekęs ir turiu ir turėsiu. Bet taigi tai viskas yra niekis. Ar to mašina, ar tas namas, ar tai, kiek tu išdirbi, ar tai, kiek tu išleidi, tai yra niekis. Visada negana ir žmonės negali suprasti, kaip, kas yra su žmogum, kad jam negana. Ir aš manau, kad iš tikrųjų, tokie žmonės nėra laimingi palyginus su kitais. Ir jie žiūri iš tikrųjų teisus, kad jis nelaimingas.
Nes laimingas jie tik tada, kada tu judi į priekį, kada tu vis bandai užlipti ant kito laiptuko. Ir mano žmona taip pat irgi su to ten neiškart susitaikė, sakydavo, kad ne, tai tavo pasirodo normali ta būsena yra, kada tu visą laiką susirūpinęs, bet aš sakau tada laimingas, ir jeigu aš bandau atsipalaiduoti ten šipsotis, ha-hi-ha-ha-ha, man tai nėra normali būsena. Ir tai yra labai vėlgi sudėtinga, jeigu žmogus yra pozityvus, jis yra kitoks. Bet viskas slypi giliai. Ir pas jūs kažkas irgi giliai slypi, tas liūdėsiukas. Nu kiek yra maniškių, pas kurios yra liūdėsiukas? Nu nerealizuoto potencialo, nu neišpildytų svajonių, nu prisipažinkit, nu pas ką? Nu pas ką yra, va tas liūdėsiukas, jis viduje, jis užguštas. Nu man jau amžius, nu aš Lietuvoj, nu nieko, bet užtat kažkas tokio, bet jis yra. Jis vis bandat sustumti gilyn. Nu bandot, nu kažkiek pavyksta, kažkada prasiveržia, kai pamatot kažką iš protėjusių, kažkur tokį, kur sakot, wow. Paskui, ne, ramiai, neblogai gyvenam. Ir Lietuvoje galima gyventi. Ir šiaip, nevaryk dievui medį. Eini dar kažką pasitarti. Žmon, arba ten vyras, gal ką nors, ne, neįsigalvok, baig čia, kur čia prisiklausiai nesąmonė. A? Yra liūdėsiukas. Randat? Adriana, Jolanta, Rytis. Yra liūdėsiukas. Yra. Tai vat liūdėsiuko pas mane nėra. Tam prireikia ne vienu metu. Man susispjauti, ką man apie mane kiti. Visiškai absoliučiai. Aš verčiu save užsidėti švarką. Nes aš jūs myliu. Bet man nesvarbu. Man svarbu, kad aš kiekvieną dieną išaugčiau. Augimas, ačiū Dievui, kad yra mūsų visata yra dėsninga, jis sąlygoja naudą žmonėms. Ir kas yra va, ta mistika, kada nepavyks ne vienam jogu ar kažkam dar pasiekti ir daug, nes jeigu jis netneš žmonėms naudos. Nes mes žmogus žmogų. Ir man tas yra didžiausias kaifas, kad tu ieškai viskai pagerinti kitų žmonių gyvenimus. Kovoji su jais. Tu jų pusėj. Kaip čia pamiršo vardą, Ignas, man atrodo, ne? Aš jūsų pusėj. Aš švaistau savo laiką. Nu, jeigu žmogus neklauso, jam neįdomu, jis dar bando trukdyti ir kažką, tai aš nušvaistau. Bet iš esmės aš atiduodu savo laiką. Aš savo kiam 3 metų patirtį, tą didžiulę patirtį, bandau pertyti ir padėti. Nieko aš tai neprašydamas. Absoliučiai. Nulis. Tik paimkit. Pagalvokit. Lašiukas. 1000 mano video paskaitų yra YouTube nemokamų. Kaip aš galiu reaguoti į kritiką, jeigu aš žinau, ką aš darau? Todėl paleiskit tą liūdėsiuką. Tiesiog. Arba susitaikykit. Arba paleiskit ir darykite viską, ką išmanot. Ir jūs būsite laimingiausi žmonės pasaulyje. Ir dar su didelė perspektyva atnešti daug naudos. Labai daug naudos kitiems. Ir be abejo, gauti gražą, tai irgi faktas, nes tai yra neišvengiama. Ir nusiraminkit, jeigu jūs neįtinkat kažkam. Jūsų išvaizda, iškalba, apranga. Ką jūs mastot, ką jūs kalbat, nesvarbu. Nes kuo jūs tikresni, kuo jūs mažiau turi to įvaizdžio, kuo jūs mažiau bandot būti teisingi, tuo jūs laimingesni esat. Ir niekas nepasakys, kad aš dabar klystu, nes tai yra faktas. Tas buvimas savimi. Bet vėlgi, kad būt savimi, tai nereiškia, kad mes save pažįstam 100%. Tas asmenybės mastas sąlygoja vis didesnį pažinimą savęs pačio. Kiek aš daug galiu? Kiek aš dar sugebu? Ką dar aš galiu? Ko dar aš nemoku, bet išmoksiu? Ko aš dar nežinau, bet sužinosiu? O ne, kad man užtenka 3 eurų į mėnesį, aš gyvensiu olo ir valgysiu ryžius. Tai nėra asmenybė. Tai nėra pripažinti savo, koks tu esi. Tai yra pasidavimas. Todėl tikiuosi privarčiu jūs pamastyti. Pažiūrėsiu dabar komentarus. Kalbu su kokiu klausimu.
nu čia Tomas rašo, aš neskaitysiu klausimų, bet aš noriu būtent, kad jūs pasistengtume supras save. Aš neįkalbinėju, netikinėju, kad tai yra kažkaip geriau. Ir kai aš sakau iš to konteksto, kad aš pavydėjau, nu aš ir bar pavydžiu, iš tikrųjų žmonėm, kuriem, nu kaip sakyt, nu jie gyvena nuostabų puikų gyvenimą. Jie turi namus, turi šeimas, turi darbą, karjerą, jiem yra gerai ir jie eina į koncertą ir jie laimingi ir aš jiem pavydžiu iki šiol. Bet aš nenoriu jais būti, nes aš nebūsiu laimingas. Nes kodėl? Nes ten, kur aš einu, tai yra sudėtinga. Tai kiekviena diena yra sudėtinga. Bet tik taip man yra smagu. Todėl ieškokit savo smagumą. Kažkam žiūrovas, o prisipažino, man sako, būti žiūrovų, puiku, žiūrėkite. Važiuokite žiūrėti, yra tokių nuostabių vietų. Pavyzdžiui, net tos pačiose Vilniuje, Trakose, ant ežero kranto, aš prieš tokius 2 metus mačiau, Gulbių ežeras, pastatyta ežere ant vandens. Scena ir šoka Gulbių ežeras su muzika. Yra Italijoje ant ežero kranto, ten irgi yra didžiausia scena, vaizdai. Nuvažiuokite į Sidnėjaus operą, nuvažiuokite į La Scala, į Paryžių. Jeigu žiūrovai, tai būkite maksimalūs žiūrovai, maksimalūs draugai, o ne TV3, pagalba ar kokia ten, nežinau, pagalba kažkas dar. Būkite ten, jūs galvojate, kad jūs atėjo čia kaip sėdėti ir čia ir yra esminiai dalykai. Būkite ir jūs jausite didžiulą laimę. Kaip aš, atnešdamas naudą žmonėm, turėdamas ten vėliau 100 000 mokinių, 1 000 000 padovanojęs knygų. O jūs būsite, sakysite, aš žiūrėjau kiną Marse, gal po 20 metų. Tiesiog siekite ir jūsų laimė didės. Bet jinai kitokia pas jūs. Ir tam jūs irgi reikės įveikti iššūkius ir taip toliau. Bet nemanykite, kad jūsų laimė yra mažiau vertingesnė. Aš anksčiau taip maniau, kad mano laimė mažiau vertingesnė negu tų žmonių, kurie nu nenori pakeis pasaulio, sakykime. Taip jau čia tas pakeis pasaulį. Ok. Nu, kiti pritarė, deda pliusus pas jūs, gerai, puiku. Nu, puiku. Aš žinau, kad aš ne vienas ir aš jums nepavydžiu. Nes aš žinau, kaip sudėtinga su savim susitvarkyti. Jolanda, Rytį, Jurgitą, Tom. Taip, sunku. Yra sunku, bet jūs ne vieni. Ir jūs turite identifikuoti, atpažinti tos žmonės, kurie yra tokie kaip jūs ir jums bus lengviau kariauti. Nu, aš taip sakau, gerąją prasme, tai dažniausiai turbūt su savimi. Jums bus lengviau. Tai labai svarbu. Nes nu vienam pakankamai sudėtinga. Taip, ok. Nu, Jurgita rašo, kad labai daug žmonių tingi, ar turėti viską, manau, tai neįmanoma, viskas pasiekiama tik darbų. Jurgita, tai jūs, nu, vat, jūs, jums ir nereikia eiti mano keliu. Mas tai nėra pasiteisinimai, kad Lietuvoje, ten kažkas rašė airių atlyginimai, pas mane nėra pavilnių tokių pasiteisinimų, nėra jokių, milijardus uždirbo Lietuvoje, bomžų pilno airiai. Čia yra viskas būtent pasiteisinimas, nustokite klausyti, vat taip, vat manęs nereikia klausyti dabar. Ir sakyt, ką jis išneka, vat kaip ten kažkas. Jo, nu kam, normaliai gyvenu. Išsijungsiu jį, sijungsiu kiną, pažiūrėsiu, pasidarysiu arbatą, vat aš irgi arbatą su mietom geriu. Pasidarysiu, pažaisiu su vaikais, ten savaitgalį anūkai atvažiuos. Vo, super, nekvaršinkit savo galvos, jūs būsit laimingesni. Ir dėl to yra minusas, jūs dabar tos, tas vat YouTube'as, Facebook'as, kuris prisigado tų idėjų, jūs pažiūrėt, kai kiti žmonės gyvena ir jūs taip, taip netikrai užsimotyvuoja. Tai jums patinka, bet tai ne jums. Bet aš man sunkiai tai daneš, nes atrodo, kad aš įžydinėjau kažkokias tai žmonės. Kad aš kažką čia menkinu, galbūt kažkam atrodo. Nu, jeigu jūs mane žiūrite, aišku, žinot, kad aš jūsų pusėj. Tiesiog, bet principinis dalykas, kad jūs turite suprast, būt laimingesni, tai yra labai svarbu. Tai labai svarbu. Nes pirminis dalykas vis tiek, tai kada aš jaučiuosi laimingas. Pirminis, po to, aišku, žiūrėti, gal aš narkotikų priryjęs jaučiuosi laimingas, tai reikia suprast gyvenimą, visgi negali, nes jeigu nėra tikslo būti laimingu, tai, tai kaip suprast, ką daryti. Todėl, jeigu jums kyla klausimas, kad Lietuvoje, tai nereikia niekur jai, man nekyla, aš kuriu, Lietuvoje valstybė kuriu, dabar naują projektą, kur žmonės susidirbs, darys, padės vienas kitam, man neįdomu, kas vyksta. Susiprantat skirtumą kokį. Jūs galvojate, Henry Fordui, jam sakė, kad, nu, jis sako, paskaitykite knygą. Jis sako, jeigu aš paklausiu žmonių, ko jie nori, jie man pasakytų greitesnio arklio.
ir jį trolino, ir tyčiais, ir nerėmė, kai jis gamino automobilį. Dabar klausimas, kas nori jo su arkliu? Pavilnių žmonės, nu, jūs išgirskit. Paskaitykit, supraskite esmę. Niekas nenori jo su arkliu į Paryžių ar Leskalą pažiūrėti kažkur. Nu, nenorit jūsgi. Tai kaip? Opriešinosi lėktuvam, internetui ir daugelį dalykų. Suprantat, ką nori danešti? Todėl nereikia save vesti tą pusę, kur va, tai jeigu jis va, toks sėkmingas, tai jeigu aš irgi darysiu, turėsiu verslą, daug labai dabar jaunimo, o aš vat, būsiu verslininkas, tai jisai save, nežinau, pažengti nakančiai. Reikia žiūrėti karjerą, galbūt, reikia įsiaiškinti. Aš dėl to mokymus ir skiriu, pas man yra daugybė testų, savęs pažinimo. Ne aš pasakau, kas mano mokiniai. Jie patys save testuoja. Jie patys save identifikuoja. Ne aš. Aš niekada neprisimsiu tokios atsakomybės, kad čia va tu toks. Čia užtenko, mums taip darė. Egzaminavo, sakė, kokie eilėraštį mokins, sakė, kada kelt ranką, kada galima klausimą užduoti. Gana. Jau gana, jau šaugom. Jau dabar galim patys pasirinkti, kas mes norime, kokie mes esame ir kaip mes norime gyventi. Todėl čia aš kalbu apie gyvenimą. Kai jis sako, aš rinksiu patirtį. Sako, tu nerinki patirties. Tu švaistai savo gyvenimą. Čia labai plati tema, gal reikėtų irgi pravest kokį laidą. Jokios patirties, draugai, nereikia rinkti. Reikia rinkti žinias, reikia mokintis, lavinti save. Ir vis tiek jūs patirtį patirsit. O yra tokių žmonių, kuriems užpudrina smegenis vėl kiti, kad tik su patirtimi. Tai visas gyvenimas ir praėjo, nu jums 50, kas toliau? Tai gerai, jeigu ten kokį būtą išsimokėjot ar lyko, a jeigu ne? Kokia patirtis dar reikalinga? Žinių reikia, įgūdžių, vertybės keisti, tokias, kad neštų jums, tarnautų žmonėms. Geritų santykius, sveikatą, psichiką, pinigus, finansus, realizaciją, progresą asmeninį. Turi daug laiko laisvo, bendrausi su ko nori, turi galimybės realizuoti savo svajonės. Yra tokių, kas to nenori? Parašykite. Sakyt, man to nereikia. Parašykite. Sakyt, man to nereikia, viskas tai yra. Kol nesuprasit, kas yra kas, bus sunku. Ir net apgauti savęs nepavyks. Nes ten viduj liūdna. Nu, ne taip viskas turėtų būti, ne? Nu, ne taip. Nu, vat kažkaip kitaip. Nu, kitaip turėtų būti. Neturėčiau pyktis pas kaimano mamai. Nu, neturėčiau su vadovu pykti ant jo, kad jis moka man mažą atlyginimą. Nu, neturėčiau pykti ant savo šalies, kad, nu, kažkaip čia nesažininga. Nu, neturėčiau matyti per televizorių apsivogusių politikų, vidmainių, melagių. Nu, kažkas ne taip. Arba gerai, kaip yra. Visi durniai. Visi kalti. O, gerai dar rašo. Taip, Rita, Joana, Karolina. Okei. O, koks? Girdenis, Gediminas. Noriu paklausti, ką? Nu, aš galiu padaryti be Dievo pagalbos. Geras klausimas. Galim pravest, kad ezoterinė laida. Kirdenį Gediminai. Nu, iki mano Jevgenijus Cirnys YouTube'ą įvesk ir surask laidos mano, ar laidos. Ezoterika žodį įvesk mano kanale. Ir tau išmes 25 laidas, kur aš kalbu apie dvasingumą, asmenybės mastą ir ezoteriką. Ten paliečiu tokius Dievą ir taip toliau. O po to tada ateit čia pakalbėti. Bet aš manau, kad po keletą video, pažiūrėjus, daugiau klausimų nekilus ir daugiau pas mane neužsuksi. Nu, viską aišku būna. Nes čia toksai, ką gali be Dievo pagalbos padaryti. O ką gali Dievas be mūsų padaryti? Gediminai, gali atsakyti? Ką gali Dievas padaryti be mūsų žmonių? Čia žemėje. Mes jo rankos. Ir Gediminui ir visiems kitiems. Užduodu klausimą. Ar jūs geros rankos Dievo? Ar Gediminai? Nemelavai niekada, nevidmai nevai. Visada savo pareigas atlikai darbe, darbovietėj. 100%. Visada buvai sažiningas su žmonėmis, su savimi. Visada skleidėjai gėrį. Visada darėjai
tai, kaip sako sąžinė, ar... O čia ir yra tai, ką tu gali padaryti be Dievo, nes esi jo rankas. O, Asta, tai mūsų komanda. Nu, čia platus klausimas, Tomas užduoda, kad buvo porą savaičių, kad jis darydavo, ką mėgsta, bėgioja, dariau verslą, fotografavau ir taip tariau. Aš mokinu irgi, kodėl dingsta energija. Nes tu ir esi dvasingume. Tai yra, viena pusė yra, tokia, kad tu darai, ką nori, patinka, bet dar turi tau grįžti. Ir Dievas nenusileis nuo debesėlių ir nesakys, va, tu lagaminas pinigų, nes tu geras mano vaikas, Tomai. Nu, tai taip nebūna. Ir tu, reiškia, turi, tu darai dėl savęs. Bėgioti tai yra savo. Tarkim, ne? Bet jeigu darė verslą kitiems, tai tas žmonės tau duotų pinigų. Pinigai duoda tau dar daugiau padaryti, dar daugiau sukurti. Nu, jeigu aš neuždirbčiau pinigų, nu, aš galėčiau kurti tiek projektų, devonuoti tas knygas. Nu, man kiekvieną knygą kainuoja padavinuoti 50 euro centų. Tai kaip aš ją galiu, iš kur man dabar? Pavogti banką, apvogti ar kaip? Tai va čia ir yra ta, kad gali kuo daugiau gražinti. Kuo daugiau duodi. Reiškia, verslas nesisekė, arba aš fotografijų neuždirba, arba aš bėgiojimo irgi neuždirba. Ir todėl energijos nebebus, nes uždarys tau. Nu, labai paprasta viskas. Tomai, aš supratau, kad 5 valandos pingo, taip. Ok. Nu, Andrius varašo, kad Lietuvoje labai gerai, tik reikia netingiai dirbti. Manau, kad visur gerai, kai tu sugebi adaptuotis. Evoliucionuoji, esi pirmas, o ne paskutinis, visur. Todėl tai visiškai yra minusų, yra pliusų. Ir galima išvardyti po tūkstantį ir pliusų, ir minusų, kiekvienoje šalyje. O aš virš 50 šalių apkeliavęs ir iki šiol keliauju ir keliausiu, šeštadienį vėl įskrendu ir taip toliau. Todėl, kad, nu, žinau, kad visur gerai, kur mūsų nėra. Tiesiog raskite savo vietą, jūs nesat pririšti, jūs ne medis. Jūs kaip paukštis, jūs galite skristi. Skriskite tą šalį, kur yra gerai. Tiesiog nejauskite tų tokių, kad va, čia man tėvinė, nu tai važiuokit, realizuokit. Pažiūrėkit, kiek grįžta tėvinainių, ir kaip čia pasakyti. Va dabar tas Vilniuje muziejų pastatė žmogus verslininkas 20 milijonų eurų pastatė ir paliks, va tu, pažiūrėjau, sostinėje. Nu, smagu, yra daug tokių, tai nuvažiuokit, realizuokit save. Nusirk pinigų, būkit laimingi, sukurkit šeimą, atneškit gerį žmonėm, paskui grįžkit ir atiduokit duoklį, padarykit parką, padarykit, nežinau, mokyklą pastatykit. Aš noriu universitetą pastatyti. Noriu pastatyti universitetą. Prie visų prisipažįstu. Nuo 20 metų noriu, dabar ieškosiu. Noriu padaryti oficialų universitetą, kuriame nedėsis ne vienas turintis išsilavinimą žmogus. Nu, jis galės turėti, bet jis nebus profesionalus, tas pedagogas, dėstytojas. Oi, mane kaip nemėgs. Bet man ginasi spėvo. Aš matau didelę viziją. Ir aš padarysiu. Taip. Ok. Girdenį Gediminą, aš atsakiau klausimą. Jėzau, ar jūs tikintis? Ar jūs giliai tikintis? Dabar Girdenį Gediminai. Mes kaip vyrai pasimatosime, pas ką giliau tikintis. Dieve mano, nu kas žmonėm? Nu baikit, nu. Gyvus liūdimus turi, Dieve mano, nu, reikia paštalauti. Svarbu nesikeikėt. Šiaip tiemos bet kokios galimos, bet nu, svarbiausia, kad gerbėm vis kitą. Nu, mane gali turėti. Vat Dievas, vat reikia, matė. Yra, aš pasakau ir savo mokymuose, kas yra fanatizmas, kas yra dogmos ir kaip tai atpažinti. Ir vienas iš fanatizmo tai yra toksai, nesugebėjimas priimti kito nuomonė, kitokį požiūrį. Yra bukas įsitikėjimas, kad tu žinai tiesą. O tai labai atitolė nuo Dievo, nuo to tikro ryšio, nes Dievas yra viskas. Jis yra melas ir tiesa, jis yra velnės ir angelas. Ir reikia tai galų galiau suprasti. Bet biblinis Dievas tai yra asmo. Ir jis kariauja su velniu. Tai ne Dievas. Dievas yra. Ir jo dar tamsa. O ir jo, tamsa yra šviesa. Dievas yra viskas. Ir jeigu jis nepatiria to, jis nepažįsta Dievo. Tik tai tarpininkas tarp jo ir jūsų.
Nu, čia labai gerai pabaigė klausimą. Bet žiūriu, jūs įsilaikė auditoriją, 160 žiūriu, klausot mane stiprus, nes aš galvoju, skaudės daugam. Nes, nu, tai gilu, aišku, kiek jūs gilį tai į save paėmė. Summerman, koks nikas. Gal turit patarimų, kaip sutaupyti pinigų? Ne. Aš turiu patarimų, kaip uždirbti daugiau. Aš tiesiog nesifokusuoju į blogį. O taip pat čia Biblijoje parašyta, kad iš vargšo bus atimta ir tai. Kaip įdomu, tai Gediminas paaiškinta. Ne kaip manau. Gali pabandyti parašyti. Gediminai, tiek dėmesio skiriu tau. Parašyk, man įdomu kartais. Ypač, kad aš nesakau, kad netikė, kad tu blogai tiki, ne. Man patinka dialogas, ne diskusija. Ir Biblijoje parašyta, kad iš neturinčių bus atimta ir tai, nuo šviršių iš rūsų ar skaitės pačias seniausios, tokias nebūsiu skaitęs senos Biblijos, 150 metų virš, gavau, norėjau korčio originalo. Ir ant rūsų, seno rūsų kalbos yra tokie staroslavenskiai toksai. Ir Toras skaitės, ir Koraną, ir Bhagavad Gita, ir taip toliau. Nes aš noriu žinoti, aš noriu suprasti. Aš nenoriu tikėti. Aš noriu suprasti. Bet tai sudėtingiau. Aš mažiau laimingas. Aš labai labai toli nuo savo tikslo. Labai toli. Ant tiek toli, kad jisai man kaip saulė. Aš net nesuprantu, kas tai yra. Mano nėra tikslas penktadienį skrendu į Monaką. Jo? Man nėra tikslas lauk savaitgalio. Tai netikslas, tai iš vis apie nieką. Nu, galėčiau, neskryščiau. Nenoriu aš skrysti. Tai ir yra esmė, kad todėl aš noriu suprasti. Aš noriu suprasti. Taigi, iš neturinčio bus atimta ir tai, o turtinga bus duota dar daugiau. Galiu paaiškinti labai giliai jums šitą dalyką, labai paprastai. Tas, kas į ką žmogus sufokusavęs, į tą, apie ką jis galvoja, į tai, tą tikslą, kuris atiduoda energiją, maitina tą tikslą, tas tikslas didėja. Jeigu jūs finansiniai dubėjai ir jūs tik galvojate, kaip išlypti, kaip sutopyti, jūsų dubė didėja. Ir jums, Summerman ir kiti, vis atsiranda progo, kur dar sutaupyti. Ir jūs net pradeda džiaugtis, va čia nupirkau, va čia nemokamai gavau, va čia taip. Jūsų fokusas netenai. Ir todėl bus atimta ir tai. Nes Dievas yra viskas, tai yra visata, tai yra atomai, tai yra energija, tai yra dėsniai. Pasidomėkite, ir fizika. Ir turtingam, kodėl bus daugiau duota, jau supratot. Jis įsifokusavęs į turtą. Daugiau padaryti, daugiau gauti, daugiau užsidirbti. Daugiau. Todėl aš niekada nemokinsiu, kaip sutaupyti. Na, ašgi noriu, kad jūs geriau gyventumėt, o ne blogiau. Ir aš sakysiu, kaip užsidirbti. O kaip Summermanui užsidirbti? Įgūdžiai, instrumentai, tavo psichotipas, kas tu, verslų žmogus, ar specialistas, ar kūrėjas, kokio šaly gyveni. Ką moki, kokie įgūdžiai, kokie tikslai, kokie norai, kur tu nori kokiam socialiniam sluoksniui, psichologiniam, dvasiniam, emociniam, finansiniam gyventi. An ką tu gali atlaikyti, kad tą gauti. Koks tavo psichinis atsparumas, psichologinis, psichinis. Ir nuo to nusistato mūsų galimybės. Jeigu nepatinka tos galimybės, ką galite, jūs turite keisti visą tai, ką aš garsinau. Naudodami instrumentus, knygas ir taip toliau. Aš dabar vat, rašau 5 knygas. Ir tie žingsniai. Todėl mano žinutė šioje laidoje yra tai, kad visus jūsų klausimus ir atsakymai. Svarbu, kad jūs turėtumėt klausimų. Svarbu, kad jūs nebūtumėte visą žinį, kurie žino, kas yra kas. Žino apie Dievą, žino apie Lietuvos valstybė, apie mokesčius, apie kitus žmonės, apie mane, nors niekada manęs gyvai nematė ir gal pirmą kartą pamatė ir per 3 minutės jau turi nuomonę, kurie prieš tai tūkstančius kartų suklydo, bet dabar jie tikrai vėl sako, kad jie žino 100%. Man anksčiau tai stebino. Po to pykdavo, po to norėjau pakeisti tai, paskui stebėjusi. O dabar aš priimu, kad taip yra. Tai buvo visada ir bus. Ir mano užduotis, tas, kas nori, tas, kas ieško, tas, kas turi klausimų, jiems atsakyti. Ir visas laidas aš vedu, ne to, kad aš sugalvoju tai.
Ne dėl to, kad aš noriu jūs ten kažką įtikinti, o dėl to, kad tai yra jūsų klausimai, kurie man užduoda nulatos jūs visi, kurie rašot. Pas manegi nulatos mokinasi 100 žmonių. Mane nulatos žiūri per YouTube 1000 žmonių. Ir aš atsakinėju jūsų klausimus. Aš bandau spręsti nors kažkiek jūsų uždavinių, padėti kažkiek jums suprasti, šiek tiek. Ir aš tikiuosi, kad man tai pavyksta. Nu, aš turiu faktą, nes jūs esate čia, jūs klausot mane. Tas, kas mane kritikuoja, tegul pabando padaryti tokį laivą ir pažiūrėti, kiek jį klausys. Padaryti YouTube kanalą ir rašyti ten keletą tūkstančių video paskaitų ir pažiūrėti, ką žmonės. Nu, pradžiai rašyti reikia, ne? Padaryti mokymų centrą, kurį aš pastačiau. Ir tegul ten mokinasi 1000 žmonių. Tiesiog parašyti knygą ir padavanoti 20 tūkstančių. Ir taip toliau, aš galiu daugybę vardinti dalykų. Todėl gyvenime mes labai galime aiškiai matyti, kas yra kas. Jeigu mes turim klausimų, jeigu mūsų protas atviras, jeigu mes uždarį ir turintis nuomonę, turintis požiūrį ar principus, nieko nebus. Todėl, manau, šiandien tiek. Daugiau jūsų, o, dar matau, kad kažkaip ne visada automatiškai. Taip. Ok. Nu, Tom Shelby. Shelby, kodėl Shelby patinka? Shelby Cobra Mustangas. Kaip ten tas modelis, ne? Kur Vin Dieselis važinėja. Užduodu klausimą. Turiu dar 10 minučių. Jei supranti, kad nori daugiau negu dirbti darbą ir gyventi laimingai, bet jautiesi pasimetęs, nuo ko pradėti? Pradėti nuo mokytojų. Geriausia, aš iš tikrųjų, nu, Tom Shelby, tai aš tai atsakinėjau daug kartų. Tas klausimas tavo standartinis. Ir tiesiog pažiūrėk mano YouTube'ą. Tiesiog netingėk. Vat skirk 100 valandų pažiūrėti, apie ką aš kalbu. O aš nekalbu apie ten kojines, kaip nusipirkau, ar kokio valgiau salotos. Aš atsakinėjau tokius klausimus. Dažnai būna ten parašyta, apie ką aš kalbu. Parink, nu pažiūrėk, nu mes dabar ten uždarėm šiek tiek video, nes kitą projektą noriu perkelti, tai ten jų gal nėra daug. Bet nu 500-500 užteks pažiūrėti tam. Ir dabar vat klausimas, an kiek tu nori tai dabar, vat dabar an kiek tavo siela dega. Vat nori Tomą iš Elbį, patikrinsim tave. Aš pasakysiu, kaip aš ilgiuosiu tokiais, jeigu aš noriu. Nori daugiau nei dirb darbą ir gyvent laimingai. Nu, labai geras klausimas. Kaip patikrinti asmenybės mastą? Nori? Duosiu pavyzdį. Atsakykite savo, bet prašau Tomo, atsakyti savo. Nerašyk čia. Nereikia. Dabar aš susakiau, pažiūrėk mano YouTube'ą. Aš manau, kad tu žiesi, pavartysi, kažką jungsi ir nedažiūrėsi iki galo. Ir daugiau nežiūrėsi. Nu, tokia statistika apie žmonės. Aš žinau, kaip aš daryčiau, jeigu aš parašau noriu. O aš norėjau sužinoti apie mitybą. Apie mono mitybą, apie veganizmą, apie visus dalykus. Aš suradau žmogų, kuris man tiko. Mąstymas, vertybės, požiūris į gyvenimą. Aš pažiūrėjau keletą to jo. Ir aš atsisėdau 5 vakaro, 5 dienį, pažiūrėti visus jo video kanale. Jų buvo 150 kažkiek. Ir aš žiūrėjau iki 6 ryto. Aš po velnių noriu. Ot aš noriu. Panašu, kad aš noriu, kai aš taip ilgiuosiu. Panašu. Nu, tai atsakykite savo. Ar jūs norit? Iš tikrųjų. Ar būtų neblogai, jeigu va dabar kažkokį triuką, fokusą, pažadėtų pirk už 9, gausi triuką, ten bach, susirasi, suprasi, atrasi save. Pašaukimą, talentą. O, noriu, tabletės. Nėra tabletės, draugai, nėra. Laikas suprasti. Aurimas rekomenduoja savykdos ABC, taip, jeigu patemsi 3 mėnesius, Tomai Shelby, aš tave užtrolinau labai stipriai, tikiuosi suerzinau, mano toks tikslas buvo. Savykdos ABC 3 mėnesių mokymai. Rekomenduoju. Ne vienas žmogus, o virš 2000 praėjo jos, nepasakė, kad jie nepakeitė jo gyvenimą. Ne vienas. Ne, čia yra pilna, kas praėjo. Gali susirašyti, paprašyk pagalbos. Vat tiesiog, aš ne, vat prašau, o čia visi vat Facebook'e mano parašyk. Sakyt, parašykite, kas baigėt, kodėl, kas patiko. Nu, pabandyk. Tik aišku, nu, tai nešau.
Čia yra mano namai, bet prašau. Aš visada tą siūlau, susipažinkite, susibendraukite, aš dažnai darau, kad iš kokio miesto parašykite, susitikite, kavos, arbatos, bendraukite, nes mesgi tokie patys, ir Tomas toks pat. Taip, ok. O, Dovydas Daugėla klausė, kokias savybės reikia ugdyti, kad galėčiau suburti komandą versle. Nu, pirmas dalykas, reikia suprasti, kol kas sekasi nekaip, be abejo, akmens amžius Lietuvoje su verslu. Nu, pirmas dalykas, reikia suprasti hierarchiją versle. Kurioj tu hierarchijos tos pozicijos esi? Paimkim nuo viršaus. Yra akcininkas, tas, kuris investuotojas. Tai yra, jisai investuoja į akcijas, jis iš jis nebūrė nieko. Warrenas Buffett. Toliau yra lyderis, tarkim, Steve Jobsas, Elonas Muskas. Toliau yra generalinis, direktorius, specialistas, kuris jis ir būrė tą komandą. Toliau yra tas specialistas. Specialistas negali suburti komandą. Jis tai paklūsta įsakymams viršų, kurio, nu, sakykime, ne, to generalinio. Ir ta hierarchija. Aš viską tai pasakau versas ABC. Ten yra 2 mėnesiai mokymo, kur tu suprasi viską, ką reikia žinot, pamatą. Todėl, nu, vėlgi dabar, ar tu nori suprasti, ar tu tik kalbi, kad nori. Ir tau parabrangu, aš tai turiu tiek laiko. Nenori. Nu, nenori, suprantat, nu, jūs turite tą gilį supratą, aš va šiandien pasakau, asmenybės mastas, nu nenori. Jeigu būtų lengva, norėčiau, bet šiaip nenoriu. Įsidėsiu skūsius. Tai reiškia, nenori iš tikrųjų, nusiramini, susirandi darbą ir sėdi kaifoj. 6 užsidarė ofisą, viskas, galva paleista. Aš galvoju 7 dienas per savaitę, 24 valandos. Niekada nenustoju galvoti, niekada. Nes jeigu aš nustosiu, aš nelaimingas. Kas iš jūsų toks? Dovydai, verslas ir kūrimas vienam. Tu, jeigu esi lyderis, tu kuri. Jeigu tu nesi lyderis, tada tu esi samdinys. Samdinys irgi gali būti turtingas. Google, Steve Ballmeris turi 22 milijardus. Jis yra generalinis, specialistas. Bet jau 30 metų. Neringa, ačiū. Ok. Taip. Man įdomu, taip visada pasako, nu geras. Nu geras. Kai neturi kažką pasakyti, nu diskusija, kaip iškviesiu kaip dvasininką ir užduoti paprastus klausimus jiems, kai aš mokyklą uždavinėdavau. Ir jie, nėra su jumis apie ką kalbėti. Tai Biblijoje neparašyta, tai kas ten yra? Jūs nesuprasit. O, tai dėjo mano. Ok. Aurimas labai gerai parašė. Taip, atsakys, padės. O, Tomas mane gerai nesusierzino. Aš jūsų video jau žiūriu kasdien po 2-3 valandas. Neblogai. Kas čia per Tomas man nerodo kažkaip. O, žiūrėk, kaip užsimotyvavęs. Kas ten? Rusroisas, vraisas, ne? Vat aš noriu, nu, dabar dar keičiu mašiną, bet sekantį mano vraisas bus. Bet iš Maskvos parašyta, kad jisai, nu nežinau, čia gal slapsasi, tikiuosi, ne. Bet gerai, jeigu 2-3 valandas, žinok, tada kantrybės. Jeigu peržiūrėsi visą video, persismėlėsi ir tau tiks mano vertybės, būsiu kosmose. Būsiu kosmose. Nepavyko suerzinti, Tomas, sorry, bet norėjau. Aš supratau, dabar matau, kad nesuerzinti, netrupučiutė, triputuko, viskam prituriu, noriu dar. Super, jėga. Super, viskas bus. Tiesiog eik. Ašgi taip pat turiu mokytos, aš taip pat mokinuosiu ir aš dabar skrendu į Monaką irgi ne šiaip savo. Aš einu, kad pabūti toje aplinkoje, pabūti tarp tų žmonių, pabendrausiu su tais žmonėmis, kurie yra kosmose, nu, bet yra link ten, kur aš noriu nueiti. Link ten. Smagu. Nu, čia jūs mane taip išgirsit, kad aš negalėsiu užmigti paskui su šypsena. Jo, čia Lina rašo, kad klausytis gali, Joana rašo, kad 15 klasėje, super, jėga, aš buvau 14 klasėje, nu saviški, super. O, Simas rašo, Tenerife, kas norit kavos. Žinau, kad, nežinau, ar dabar yra, bet žinau, kad yra Regina būna Tenerife, ir dar kažkas buvo, Aidas buvo pas mus Tenerife, bet poilsiavo
Palaukit, Maljorko. Ai, Maljorko pas mus rytis. Žodžiu, jūs rašykite, bendraukite, iš tikrųjų, nugi galima, Simai, padaryk filialą iš mokyklos Evgenijaus Tenerife. Aš gerai rusiškai kalbu, lietuviškai, nu tiesiog, ne, mes galim. Padaryk kažką tokio, sugalvok, įdomaus. Pirmyn. Kodėl ne? Va, viskas, draugai, super. Ačiū jums, nu jo, Biblija, nu jo, čia kiekvienam. Paprastai, taip, Gediminui reikėtų paskaityti mano knygą, bet aišku, būtų sudėtinga. Bet aš manau, kad nu, viskas rankos. Jis svarbiausia, neprieštaroja Dievui. Pripažįsta būtent Dievo dėsnius, tą meilę, balansą, pusiausvyrą, kad kitaip neįmanoma. Negali būti laimingas, neduodamas gero žmonėms. Negali būti turtingas, jeigu nepadarai daug naudos dėl pasaulio. Neįmanoma. Draugai, aš jūs palieku komunikuoti. Bendraukit, kiek norit, susipažinkit, susitarkit, kavos, arbatos, ar ten vyno, ar šampano, ar austrių, jokių problemų. Komunikuokit, bendraukite, nes kuo mūsų daugiau, kuo mes tokie patys, tuo mes stipresni ir mes darom didesnę įtaką. Jūs palikot mane labai laimingą ir iš tikrųjų tiek daug gražių žodžių, super. Ačiū jums labai, ačiū. Virginijus dar kaip visada įmeta kokio nors. Jo, mane galit gyvai pamatyti penktadienį, 6 vakarą Kaune. Čia man suorganizavo prieš savaitę netyčia, ot, norit ateikit. Bus gyvai 3 valandos su manim Virginijus įmeta lūžio taškas. Gal bus kažkam iš jūsų lūžio taškas, ta gerai prasme, nes nemėgstu laužyti, bet kartais reikia perdinti. Ačiū visiems, dar kartą, buvo smagu, pasimatysime. Iki.